Sorry, Jonai, negirdėjau, kas kei Tomo ieškojau. Gerai, radai? Žiauriai jau eina, žinok, žiauriai. Dar neradau. Tai jau užrealiai, tikiuosi pakels. Klausau. Labas vakaras. Labas vakaras. Ar su ponia Aušra kalbu? Taip. Aušra, aš turbūt jūs sutrukdžiau taip vėlai, ar ne? Nieko tokio. Nieko tokio. Aš čia dėl girdėjau, kad jūs bandot na, pas mūsų į tą pizzerijų tinklą pereiti ir bandot įsidarbinti. Taip? Taip, bandau. Mano geras draugas, ta prasme, direktorius, aš esu kaip ir jo bičiulis, mes kartu bandom čia atidaryti naują tokią tinklelį. Mano vardas Norbertas, mano pavardė Linčiauskas. Labai malonu. Ir man. Kaip, ką veikiat? Kaip sakot? Ką veikiat, sakau? Nu, kaip ir namuose, dabar jau po darbo. Ai, namuose esat? Taip. Supratau, aš labai atsiprašau, kad vėlai skambinu. Ne, nieko tokio, viskas gerai. Tai vat, kokia jūsų pozicija, ta prasme, kokį norit tą tinklelį patekt? Nu, aš kaip ir pretenduoju į Pilaitę. Pilaitę, ar ne? Taip, nes kiek girdėjau, dabar ten nėra vadovo. Nėra, ir norit vadovo pozicijos, ar ne? Norėčiau. Norėtum, supratau. Klausyk, aš nežinau, gal norėtum, na, pats asmeniškai daugiau dirbu ir galiu tiesiog įtakot į mano picą. Taip. Tai vat, jeigu būtų noras, galima ten suorganizuoti viską ir be jokių ten bėdų. Matai, kodėl aš tau skambinu, aš tiesiog tave prisiminiau, kažkada buvau kazino lankytojas, man atrodo, ten dirbai. Taip, aš iki šiol dar dirbu. Ai, dar dirbu. Nu, vat senai be buvau, tai nežinau, bet man va taip girdėjo, kad čia iš kazino, aš taip prisiminiau. Labai faina, faina mergaitė jo. Negali būti. Nu, tai vat ir kažkas. Gerai. Aš tikriausiai, nu, va tikriausiai pamatysiu, prisiminsiu, dabar tikrai neatsimenu. Neatsimenat, nu, tai nieko, nu, normalus tiesiog vyrukas, ką čia be pasakyti. Tai dabar dėl tos, nežinau, mama pizza, kaip yra, ir galėčiau tiesiog, nu, iš karto nuo pirmadienio jau kaip ir kito startuot galima. Bet prieš tai, aš nežinau, vat, savaitgaliu aš pas mus yra toks kaip ir darbuotojų balius, bet ten tų darbuotojų per daug nesuės ir aš kažkaip gal sakau, gal norėtumėt su manim pavakarieniauti, ten, po to papusryčiauti. Čia nesupratau. Na, ta prasme, penktadienį pas mus čia Vilniuje, sakau, vyksta toks kaip ir baliukas, bet tų žmonių ten per daug nesusirenka, tai aš kažkaip nenoriu, kad būtų taip labai liūdna, gal sakau, galėtumėm, na, kaip ir pristavkę padaryti jau tokią ir vat su jumis pavakariniaučiau po to gal ir kažkur kitur. Šiaip aš nežinau, bet tikriausiai, jeigu, ta prasme, galima tu kalbėti? Žinoma, aišku, aš galiu į tave irgi kreiptis turbūt. Be abejo, aš šiaip, jeigu negirdėjai, aš, nu, kaip ir ištikėjus esu. O, iš šito fakto negirdėjau. Nu, tai va. O čia bėda? Ne, čia ne bėda, čia man atrodo privalumas yra. Na taip. Aš taip įskaitau. Nu, kaip, nu, man ta prasme, ar jėnė, ar aite, ar ė kažkokia, kaip dabar europietiškai madinga vadintis, tai, nu, nėra, ta prasme, visokių buvo. Tai, nu, nežinau, tai kaip jums tas, tu, atsiprašau. Va, būtų geriau ta. Taip, Aušra, tu, kaip tu nenorėtum, tarkim, na, palaikyti man kompanijos ir pabūti tiesiog viešinė mano? Oi, kad aš nežinau, žinok. Čia dabar toks pasiūlymas ir tai vėlai vakar iš vis pasimečiau, nežinau. Nu kaip, nu tiesiog pasiūlymas kaip pasiūlymas. Pavalgom, ten smagiai pasibūnam. Aš nežinau, kaip dėl tų žurnalistų, gal per daug nebus, kad žinai kokiam paskui žurnale mes neatsidurtojom kartu, nes... Būtų labai malonu. Nu, galime skapoteliukai, žinai, niekam nežinant, neįsakyk savo vyru nieko ten. Nu pasižiūrėsim, o galima pagalvoti? Nu 15 sekundžių. Nu, ne, taip negalima. Nu, bent jau rytojaus. Nežinau. Ne, taip negali. Nu, aš noriu, kad dabar apsispręstum, nes kaip žadu eiti jau ilsėtis ir nebenoriu kvaršinti galvos savo su tais reikalais. Tai penktadienį, aš sakau, siūlau 7 valandą, galim susitikti. O galima sužinoti, kas ten perbaliukas, kas, kur, kaip ir kada? Nu, tiesiog, sakau, čia yra vadovų, kaip ir susirinkimas toks, bet man tiesiog nesmagu eiti vienam ir aš galėčiau pristatyti tave ten, supranti. Ir viskas. Čia vadovų, kieno vadovų? Nu, mūsų pizzerijų tinklo to viso. Jau, aš nežinau, ar tu pažįsti ką nors ten, aš dabar bijau kažką ir sakyti pavardėm, bet esmėj man tiesiog norisi turėti kompaniją save, šalia gražią moterį, kuri labai yra gražiai, seksualiai ir panašiai.
Ačiū labai. Tai man pagalvoti 15 minučių. Ne, 15 sekundžių, sakiau, šiaip jau laikas prabėgo. Tai taip ar ne, nu... Aš tiesiog norėčiau daugiau sužinoti, nu aš negaliu tokiu taip pasakyti. O tai ką, ką sužinot, aš nu, tai esu nevedęs. Išvadovau, kas daugiau bus. Ai, kas išvadovau bus. Jo, ta prasme, kas ten daugiau, bus žmonių kokių. Kliučinskas. Kas toksai? Kliučinskas, nepažįsti? Ne, ne, nežinau. Iš moterų kas nors bus daugiau? Iš moterų, palauk, man atrodo. Man, žinok, nu tiesiog dabar, kas, nu aš žinau vyrišką kompaniją. Žinau, toks Norbertas bus. Koks Norbertas? Nepažįsti. Nežinau, ne. Jo, bus Norbertas. Fainas vyrukas, irgi. Nu, bet nesmė, nu, aš kalbu aš apie save ir tave, žinai, nes vis tiek ten ilgai tas balius nesitęs, po to kažką vis tiek reikės. Kažkaip tai man atrodo, kad čia viskas labai labai painu. O tai tau rūpi daugiau draugai ar kas? Aš nesuprantu, nori, kad ar nebūtų bandrų pažįstamų su tavo vyru? Ne, tiesiog man kažkaip tai, ne, žinok, iš tikrųjų nepyk, bet aš pakankamai įtartinas žmogus. Įtartinas? Ja. Matai, kaip dar manęs niekas ir, taip nevadino. Nu, aš esu įtariai labai, ta prasme. Aha. Ir galima užduoti vieną klausimą? Tikrai taip. Tai va dabar, va, kur yra tas vadovas, ane, pizzerija, koks jau vardas? Rolandas. Kas toksai? Rolandas Mackevičius. Dabar, kur yra mano pizzos vadovas. Taip, galiu duot pakalbėti. Ne, nereikia. O dar kas yra? Jonas Nainys. Dar kas? Zip FM. Zip FM. Labutis, mes su tavim dabar tiesioginiam radijos stoties Zip FM eteryje. Kaip laikaisi? Siaubingai. Aušra, labas, sorry, kad čia taip išdūrim tave, bet žinok... Smagiai išdūrim, aš pasirūpino visuo tuo reikalu tavo brangus vyras Emilis. Jau. Absurdas. Ne, absurdas. Jis man paskambino ir sako, mes šitokius lengvus testus su moterim darom, tai jisai paskambino ir sako, protestuokit mano moterį. Tai va. Man čia patiko. Man irgi. Tai dabar supyks ant savo vyrelio? Nu, jisgi tik pajokavas. Aišku, pajokavas. O tu nepasirašiai, tai vis... Jeigu tiesą pasakys, super gerai pajokavo. Jisai dažnai pasižymi tokiais jokeliais. Tai jeigu tiesą sakant, pirmą kartą, bet aš atsidėjau, kad aš sėdėjau, nes aš būčiau tikriausiai nugriuvus. Tai jeigu norėsi atsilyginti skambink į Zip FM, visada tau padėsim. Patikėkit, tikrai. Gerai, gerai. Aušrele, iki. Ate. Sėkmės darbuose, kad tave priimtų į tą mėgstamą darbą. Taip. Iki. Dėkui. Eisim valgyti nemokamų picų tada. Jo, pilaitę.